Labas rytas, gerbėmiai dalyviai. Šiandien sveikinuosi su jumis iš Žaliojo kanalo. Ateitis vyksta dabar. Ir šitoje studijoje Litexpo parodų rūmuose pradėsiu savo pirmą pranešimą įtraukę ugdymo gerosios patirties sklaidas skaitmeniniu formatu. Taigi, pristatysiu šiandien atsiųstų pagalbos mokinių specialistų ir mokytojų skaitmeninius pranešimus ir skaidres, plakatus. Ir mintis tokia buvo dar pavasarį, jeigu vyktų fizinė paroda, tai tie stendiniai pranešimai būtent būtų kaip ir pošmena Litexpo parodų rūmų, bet dėja atsitiko taip, kad rudenį, dar spalio mėnesį, turėjome labai greitai pakeisti formatą į skaitmeninį ir pagalbos mokinių specialistų ir mokytojų paprašėme, kad jie savo skaitmeninius pranešimus ir plakatus atsiųstų skaitmeniniu formatu. Taigi šiandien būtent ir pristatysiu apie 10 skaitmeninių pranešimų ir plakatų ir taip pat pasakysiu, kur juos galime rasti, kur plačiau su jais galima susipažinti ir tikrai tik tai šiandien tokį padarysiu įvadą ir kartu jūs kartu kviečiu būtent sekti mano skaidres ir taip, tuo pačiu naudotis būtent progą ir kartu su manimi keliauti būtent po tas skaitmeninės metodinės medžiagas. Taigi, kur rasti metodinę medžiagą, kuri buvo atsiųsta mūsų pagalbos mokinių specialistų ir mokytojų, tai įvedę va dabar savo internetinę svetainę naršyklės lange sodas.ugdoma.lt ir įėję į ugdymo turinį metodinės medžiagos paieška, įrašę raktažodį mokykla 2020, rasite būtent jau sukeltas metodinės medžiagas, būtent pagalbos mokinių specialistų ir mokytojų atsiustas skaitmeninio formatu metodinė medžiaga. Taigi, pirmoji metodinė medžiaga buvo atsiusta Jonavos Justino Vareikio progimnazijos švietimo pagalbos specialistų metodinės grupės narių. Jie parengė būtent skaitmeninį pranešimą. Ir jame pristatė tai, kad jie sudarė 2019 metais darbo grupę ir jos tikslas yra siekti teikti veiksmingą mokytojų ir specialistų švietimo pagalbą mokiniams. Ją sudaro psichologas, socialinės pedagogas, logopedas, specialusis pedagogas bei mokytojai padėjėjai. Šios grupės veikla, matote, surašyta 5 punktais, kuo jie užsima, ką jie daro mokykloje. Ir šitą pranešimą parengė Jonavos Justino Vareikio progimnazijos logopedė Edita Ruskienė ir Jonavos Justino Vareikio progimnazijos specialioji pedagogė Lina Zajonkauskinė. Ir matote skaidrėse, kaip atrodo prezi.com sukurtas pranešimas, labai vaizdingas, daug informacijos, daug medžiagos sukelta. Ir taip pat yra keletą informacinių filmukų, kurių pagalba kiekvienas iš jūsų gali juos peržiūrėti, gal ir pritaikyti netgi ar namuose nuotolinio mokymo metu, ar mokant mokinius įprastoje fizinėje mokyklos aplinkoje. Sekantis pranešimas, kuris buvo atsiustas, tai yra socialinio ir emocinio ugdymo užsiėmimai nuotolinio mokymo metu. Labai įdomi priemonė, nes tai yra pamokėlių prieš mokyklinio ugdymo grupės vaikams ir pirmų ketvirtų klasų mokiniams skirtos ugdyti mokinių socialinės emocinės kompetencijas. Pamokos buvo ruoštos dirbant nuotolinio mokymo metu, tačiau kaip ir specialistas mini, kad jos labai taip pat galima pritaikyti ir įprastame ugdymo procese. Metodinę medžiagą parengė Kauno Viršų gimnazijos vyresnioji socialinė pedagogė Dovilė Kovalinkinienė ir socialinė pedagogė Inga Valentaitė. Taip pat matome čia, kad PDF variantą apie 20, man atrodo, puslapių šitą metodinę medžiagą sudaro ir būtent pagal šias pamokėlės gali dirbti ne tik socialiniai pedagogai, bet taip pat, jeigu esate jūs kaip dalyviai prisijungę kaip tėveliai, tai tikrai galite pavartyti ir pasižiūrėti, nes yra
pilnas scenarius su labai tokiais giliais aprašymais, pilnas scenarius veiklos. Ir va, būtent pamokėlių struktūra parengta tokia laiško forma, siekiant sukurti tam tikrą bendravimo tradiciją nuotolinio mokymo metu su vaikais ir kad mokiniai gebėtų savarankiškai atlikti užduotėlės. Tai tų pamokėlių metu jos suskirstytos, būtent kaip matote, tai tinkami ir prieš mokyklinio ugdymo grupės vaikams, ir pirmų ketvirtų klasių mokiniams. Šių pamokėlių dėka yra formuojamos 5 socialinio ir emocinio ugdymo kompetencijos ir tų pamokėlių ciklas sudaro 10 pamokų, o užsiėmimo trukmė yra nuo 30 iki 45 minučių. Šitose skaidrėse matote maždaug, kaip atrodo būtent šios pamokos. Matome pirmą laiškutę, ne, po to eina nuoroda ir yra keletą žingsnelių, kurie būtent padeda mokiniams arba vaikams siekti tam tikrų kompetencijų. Sekančioje metodinė priemonė parengta skaitmeniniu formatu, tai yra švietimo pagalbos specialiųjų ugdymosi poreikių mokiniams organizavimas ir dokumentacija. Vėlgi parengė šią priemonę tos pačios gimnazijos, Kauno Viešų gimnazijos vyresnioji socialinė pedagogė Dovilė Kovalinkinienė ir specialioji pedagogė metodininkė Ingrida Masteikienė. Šitoje skaidrėje matote pirmą tos skaitinės medžiagos lapą ir parengta geroji patirtis organizuojant švietimo pagalbą mokiniams, turintiems specialių ugdymosi poreikių, ir taip pat yra pateikiami dokumentacijos pavyzdžiai. Taip. Taip pat yra šitame pranešime įkelta schema, pagal kurią būtent ją vadovaujantis yra organizuojamas šitoje mokykloje specialių ugdymosi poreikių turinčių mokinių ugdymo pritaikymas bei švietimo pagalbos teikimas. Ir taip pat, kaip minėjau, pateikiamas parengtų dokumentų formos, vadovaujantis naujaisiais teisės aktais. Ką siūlyčiau atkreipti dėmesį, kai jeigu sekate mano pranešimą ir vartote ugdymo sode būtent tas metodinės priemonės, medžiaga metodinė, tai siūlau atkreipti dėmesį, kad šios mokyklos pagalbos mokinių specialistės taip pat, kaip dokumentacijos, viena iš dokumentacijos formų, pavyzdį kėlė individualios pagalbos mokiniui savo pavyzdinę formą, kas labai būtent šiais mokslo metais tapo labai labai aktualu. Sekanti metodinė medžiaga, metodinė priemonė parengta tema emocinio intelekto ugdymas dailės veiklose. Ir šį pranešimą parengė Kauno vėlgi Viršų gimnazijos pradinių klasių mokytoja Kristina Šukienė. Taip atrodo šita metodinė medžiaga, su kuria galite susipažinti vėlgi Sodas ugdome LT tinklalapyje. Sekančioje metodinė priemonė, tai yra parengta Kauno rajono Raudondvario gimnazijos biologijos mokytojos Ramūnės Kijauskinės, integruotas gamtos mokslo mokymas, pristatyta yra 5 klasės gamta ir žmogus dalyko tema biosfera, bet pati mokytoja yra parengusi būtent 6 dalių elektroninę knygą, kuri apima 20 pamokų. Tikrai siūlau susisiekti su gerbiama biologijos mokytoja Ramūne Kijauskinė, kuri būtent gal netgi galės su jumis asmeniškai pasidalinti savo gerąją patirtimi ir pasidalinti tuo, kaip jai pasisekė būtent sukurti skaitmeninį vadovėlį būtent 5 klasių mokiniams. Matome skaidrėje, kaip tas vadovėlis atrodo, 6 dalys, taip, ir iš viso, kaip sudaro 20 pamokų, kaip ir sakiau, ne, ir kaip taip pat yra sudarytas pamokos turinys, kaip jis atrodo, galite pavartyti ir rasti ugdymo sodas LT svetainėje. Sekančioji iniciatyva ir sekantis skaitmeninis pranešimas yra 4-lapis dobilas, sunku rasti, laimė turėti. Šitą skaitmeninį plakatą parengė Lina Visockienė iš pedagoginės psichologinės tarnybos, specialioji pedagogė bei Neringa Juščiuvienė iš Tauragės
Jovarų pagrindinės mokyklos specialioje pedagogė ir pristatė būtent iniciatyvą, kaip sekėsi dirbti su raidos sutrikimo turinčiais vaikais ir yra pristatyti tos priemonės dėka tokie 9 žingsniai, kurie padeda būtent raidos sutrikimo turintiems vaikams pasiekti tam tikrų socialinių įgūdžių, pagerinti socialinės įgūdžius ir turėti tam tikras kompetencijas. Sekančioji metodinė priemonė, metodinė medžiaga, parengta skaitmeniniu formatu, tai yra kaip motyvuotis santykių su bendradarbiais kūrimui ir gerinimui, ją parengė Panevėžio pradinės mokyklos socialinė pedagogė Lina Saferoglu ir Panevėžio Mykolo Karkos pagrindinės mokyklos socialinė pedagogė Jolanta Matiukė. Būtent jo susidūrė, kaip ir tikriausiai kiekvienas iš jūsų, pagalbos mokinių specialistų ar mokytojų, susidurime su tuo, kad arba neužtenka mums laiko bendravimui tarpusavėje, tai būtent tos specialistės sugalvojo būdą, kaip įtikinti mokytojus, klasės vadovus, būtent ir save taip pat motyvavo santykių kūrimui su klasių vadovais. Tai šitoje priemonė pateikiami būdai, kurie iš tikrųjų jums padės rasti būtent gal raktą į sėkmę, į bendradarbiavimą su mokytojais ar klasių vadovais. Sekančias metodinės priemonės, skaitmeninius pranešimus, gavau tik tai vakar ir jau galiu pasidžiaugti, kad jos yra jau įkeltos ir patvirtintos sodas.ugdomi.lt. Ir būtent Joniškio rajono švietimo centro pedagoginės psichologijos tarnybos logopedė, ekspertė Laima Palauskinė dalyjasi savo skaitmeniniais pranešimais, parengė ji juos 3, tai yra atskirtis ar bendrystė, autizmo spektro sutrikimų turinčių mokinių komunikavimo ypatumai, bei hipertoninės dizartrijos nustatymas ir įvaiko strategijos. Taip pat labai vizualiai gražiai pristatytos metodinės priemonės, metodinė medžiaga, kuri leidžia susipažinti, kaipgi sekėsi Laimai ir jos kolegiams arba kolegoms dirbti būtent su mokiniais, kurie turi įvairiapusių raidos sutrikimų, autizmo spektro sutrikimą, bei taip pat galėsite susipažinti, kaipgi reikėtų nustatyti hipertoninės dizartrijos sutrikimą ir kaip įveikti šį sutrikimą. Tai netgi yra gerbiamos Laimos pateikti žingsniai, kaip tą galima pasiekti. Ir jau į pabaigą norėčiau jums taip pat dar kartą priminti, kur galima rasti šią metodinę medžiagą, parengtą skaitmeniniu formatu, tai yra sodas.ugdome.lt. Matote 1, 2 ir 3 žingsnį, vėlgi pakartoju, ugdymo turinys, metodinės medžiagos paieška, reikėtų įvesti žodį, raktažodį mokykla 2020. Taip pat siūlau gerbiami pagalbos mokinių specialistai, mokytojai, dalintis savo gerąją patirtimi ir naujienose įėję į ugdymo sodus mano ir paspaudę ant naujienų, rasite straipsnį įtraukę ugdymo gerosios patirties sklaidą skaitmeniniu formatu ir šitoje naujienoje, šitame straipsnėje rasite elektroninę paraišką, kurią kvieščiau užpildyti iki gruodžio 1 dienos ir tokiu būdu dalinti savo būtent turimą gerąją patirtimį skaitmeniniu formatu. Taigi pamatėte, kokie galėtų būti šių metodinių priemonių arba metodinės medžiagos formatai, pavyzdžiai, tai tikrai siūlyčiau labai ir paraginčiau būtent kurti tos skaitmeninius plakatus ar pranešimus, nes jie labai turi didelę išliekamąją vertę ir dėl to buvo nutarta būtent juos patalpinti į sodas.ugdome.lt ir tuo pačiu pristatyti būtent šios parodos metu.